Sveiki mano draugai, sveiki griliaus mėgėjai. Šiandien gaminsime vieną mano mėgstamiausių patiekalų, vienas paprasčiausių. Šis patiekalas turbūt buvo pats pirmas, kurį mes pradėjom kepti, bandant išmokti naudotis Kamado Bono grilinę. Kepsime vištą, sėdinčią ant sosto. Pradedam pjaustyti nuo rozmarino. Susipjaustysim rozmariną. Dabar smulkinsime čiobrelius. Neteisingai sukirčiavau. Čiobrelius turbūt. Toliau pjaustame česnaką. Sumaišysime dviejas žolelės ir česnaką į vieną krūvą, kad skonį susimaišytų. Dar galime ir pakapoti. Sudėjom 100 gramų sviesto į indelį, ištirpdė jį kambario temperatūroje. Rozmarinas, čiobreliai, česnakas, viską gerai išmaišom. Dar truputėlį padruskinsim ir vėl gerai išmaišom. Įdomu, kas čia gausias, pamatysit netrukus viską. O gale ir paragausim. Kvapas namie stovi stulbinantis. Imame viščiuką, svoris 1,5 kg maždaug. Šlakstome alyvuogių aliejumi, skirtų kepimui. Iš visų pusių. Aliejus naudojamas tam, kad geriau prikiptų prieskoniai. Imam pirktinius prieskonius, į juos įbėrėme čili paprikos, kad šiek tiek būtų aštresnis skonis. Na ir marinuojame. Gerai įtrinam ir paliksim kažkatram laiku, nežinau, kiek laiko mes dar turėsim iki pietų. Geriausiai palikti keliom valandom. Kad vištienos krūtinėlė neišdžiūtų, imamsime sviestą su žolelėmis ir česnakais. Pakelsime odą ir įdėsime sviesto. Imame keptuvę, patiesiame kepimo popierių, dedame bulves į vidų. Alyvuogių aliejus skirtas kepimui. Pašlakstome bulves. Vėl tas pats mišinys. Čiobreliai, rozmarinas, česnakas. Apibarstome bulves. Druskos pagal skonį. Pipirai, manau, skonio nepagadins. Ras savo vietą. Čia komentuoti nieko nereikia. Į vidų statome princesiai sostą ir pilsime alaus. Labai gaila, bet ką darysi. Tarp kitko, aliejaus daug nereikia. Čia va, atsiras dar sviesto ant bulvių, kadangi ištirps iš vištos, tai aliejaus nereikia pertekliaus. Kad višta tvirtai laikytųsi ant vazos, ant sosto, įpjauname vieną kojytę. Ir kitą koją prakišam.
per tą skylę įpjautą. Aš manau taip. Kad vištienos sparneliai nepridegtų, vištos tiksliau, įpjauname odą ties krūtinėlę ir paslėpsime sparnelius. Paskutinė scena, sodiname princesę ant sosto. Tuoj pažiūrėsim, kas čia mum gausis, manau, kad viskas bus tvarkoj. Kepsinė parašėm netiesioginiam kepimui. Temperatūra maždaug buvo 190 laipsnių. Pastatėme princesę. Uždarom kepsninę ir kepsim maždaug 90 minučių. Naudosime dar termometrą, pamiršau paminėti. Lauksim, kol temperatūra vidinė vištienos bus 80 laipsnių. Po grilių laikysime apie 150-160 laipsnių. Uždarom. Temperatūra pasiekė 74 laipsnius. Mes dar porą minučių pakepsime. O termometrą išjungiame. Atkeliavo mūsų karalienė ant stalo. Alkana šeima laukia. Aš gabaliuką paragausiu. Bulvės tikrai iškepusios, ten nėra ką ragauti. Pasižiūrėkime vištienos krūtinėlę, sausiausia dalis. Kvapas namie fantastinis. Vištienos keptos su bulvėmis čia. Geresnio kvapo nesulauksi. Ragauju. Sultinga. Norėjom palaikyti mėsą iki 80 laipsnių. Žinokit, neverta. 74-75 laipsniai. Vidinė temperatūros per akis. Visiems ačiū, kurie žiūrėjote. Valgykit skaniai. Būkit sveiki. Nepamirškit paspausti laiko, jeigu patiko šis vaizdo įrašas. Rašykim komentarus. Iki. Laukit naujų vaizdo įrašų.